Labas vakaras. Labas vakaras. Pane Eglė, ar nėra taip, kad tiek valstybės institucijos arba jų darbuotojai, tiek verslo įmonės arba jų vadovai painioja atvirus duomenis su asmens duomenimis? Ir dėl to mes tame sąraše regione Europos Sąjungoje esame paskutiniai. Taip, tai iš tikrųjų gal norėčiau pradėti nuo to, kad tokio tyrimo žinutė yra labai aiški ir turbūt indikuoja diskusiją, mums diskusiją apie tai, ar tikrai suprantame, ar pakankamai suvokiame, kokia yra apskritai duomenų vertė šių naujųjų technologijų amžiuje ir, na, skaitmenizacijos procesuose yra pakankamai gerai suvokiame, kokia galėtų būti ta pridėtinė vertė kuriama iš atvirų duomenų ir jų tinkamo panaudojimo bei prieinamumo. Atsakant į jūsų klausimą, manau, kad galbūt taip sakyčiau, kad nesimčiau vertinti, ar yra tikimybė, jog tie duomenys, atviri duomenys ir asmens duomenys yra painiojami, ar galbūt šiek tiek pačios kategorijos tarpusavyje maišomos, bet gal, na, norėčiau atkreipti dėmesį, kad tiek atviriems duomenims, atvirų duomenų konceptui yra skirtas vienas reguliavimas, tuo tarpu asmens duomenų apsauga yra reguliuojama kitais teisės aktais ir, na, tai tarpusavyje koreliuoja, bet tai tikrai nėra ta pačia sąvokos. Galbūt taip galėčiau apibendrinti. Jūs sakote, kad dėl atvirų duomenų naudojimo reikėtų platesnių diskusijų. Lietuva labai dažnai didžiuojasi, kad turime vieną sparčiausių internetų pasaulyje. Kaip nutiko, kad mes dar neišdiskutavome tų duomenų svarbos valstybei, kiekvienam piliečiui? Galbūt taip, jūs esate teisi ir tos diskusijos, matyt, jau yra prasidėjusios, bet galėtume taip vertinti, kad atvirų duomenų konceptas vis dar yra pakankamai nauja sritis ir valstybės siekia šioje srityje gerų rezultatų. Tai galbūt diskusijos vyksta, bet nėra dar pasiektas tas rezultatas, link kurio turėtume judėti, tai galime kalbėti apie teisinį reguliavimą, apie tas kryptis, kurias numato Europos Sąjungos teisinis reguliavimas ir kokias kryptis nubrėžia, kaip atitinkamai tas kryptis yra sureguliavusi mūsų valstybė, Lietuva, tai apie tai galėtume kalbėti ir dar galbūt norėčiau atkreipti dėmesį tai, kad Europos Sąjungos teisinis reguliavimas yra grįstas viena iš direktyvų, 19 metų direktyva ir kitos tyrimo šalis, kiti dalyviai, tai ir jūsų paminėtos Jungtinės Amerikos valstijos, Naujoji Zelandija, į šį reguliavimą nepatenka, tai yra kitas reguliavimas taikomas, ne Europos Sąjungos reguliavimas taikomas būtent šioms paminėtoms mano valstybėms.